Mėly Kauno miesto poliklinikos pacientai, šie metai mums metė daug iššūkių, tačiau vis tiek dirbame dėl jūsų. Kauno miesto poliklinika – geriausias pasirinkimas Kaune. Pasidžiaugiame mūsų pasiekimais nuotoliniu būdu. Per karantiną visa Lietuva tarsi apmirė, tik ne Kauno miesto poliklinika. Pirmas dalykas – mūsų mobilus patikros punktas. Jame dirba tikri herojai. Taigi noriu Jums pristatyti vieną iš mūsų palapinių ir šios palapinės šaunės darbuotojas, kurios beveik 250 dienų, rytą vakarą, žiemą vasarą, padeda mums, gelbsti mus. Tai mūsų, kaip sakoma, būdelė, kurioje jos dirba labai svarbius darbus. Ačiū Jums labai, linkiu Jūsų šeimoms sveikatos ir sėkmės. KMP įkūrė ir pirmąją Kaune karščiavimo kliniką. Dvidešimtaisiais metais ne tik kovojame su COVID-u, bet ir tęsiame kitus svarbius darbus. Įkurtas radiologijos centras, įsigyta ir pastatyta daug naujos modernios įrangos. Sveiki, esu Tomas Budrys, radiologinio centro vadovas. Kaip matote, mes esam šalia mūsų naujo magnetinio rezonanso tomografo, Hitachi Echelon Smart, 1,5 Teslos. Tai pirmasis ir vienintelis toksai Lietuvoje magnetinio rezonanso aparatas su tam tikrom labai naudingom savybėm tiek darbuotojam, tiek pacientam. Taip pat Dainavos padalinėje turim naują kompiuterinės tomografijos aparatą G Revolution Evo. Tai 128 sluoksnių kompiuterinės tomografijos aparatas, kas be abejo ženkliai pagreitina tyrimo laikus. Šiuo metu mes galime ištirti pacientus 2-3 kartus greičiau negu su prieš tai turėtų aparatu. Be jau minėtų dviejų aparatų, štai čia mes turime labai aukštos klasės, ekspertinės klasės Mindray Rezona echoskopą, kuris spindulius kuria visiškai kitų principų, todėl vaizdai yra ypatingai geros kokybės. Be abejo, šitas aparatas turi ir galybę įvairiausių kitų papildomų funkcijų, kaip kraujagyslių intimos matavimas, automatinės elastografija, bei daugelis kitų. Taip pat be abejo ir kontrastinių echoskopinių tyrimų galimybę, kurią galbūt įdiegsime ateityje. Kalniečių padalinyje pradėjo veikti naujas darbo medicinos centras. Mūsų centre atliekami profilaktiniai sveikatos tyrimai. Darbas organizuojamas yra taip, kad pacientas vieno apsilankymo metu gautų jam tinkamą pažymą. Kad paslauga būtų suteikta greitai, vienoje vietoje dirba visi specialistai. O paslaugos kokybę garantuojame, nes pas mus dirba kompetitingi, ilgametę patirtį turintys darbuotojai. Galime pasidžiaugti, kad Centro padalinio psichikos sveikatos centre šiemet pradėjo veikti vaikų ir paauglių psichiatrijos dienos stacionaras. Ir galvojom, kad tikrai galim vaikam padėti, kad jų gyvenimas toliau būtų žymiai laimingesnis negu iki dabar. Nuolat plečiame laboratorijos veiklą. Kalniečių padalinyje atsidarė naujas laboratorijos skyrius. Pasinaudoję sumažėjusiais pacientų srautais, iš esmės atnaujiname Kalniečių ir Šilainių registratūras,
pritaikėme Aleksoto pastatą neįgaliesiems. Kauno miesto poliklinika tampa vis patrauklesniu darbdaviu. Šiais metais prie mūsų prisijungė 5 šeimos gydytojai, 39 gydytojai specialistai ir 70 slaugytojų. Esu Ieva Korsakovė, medicinos biologė. Kauno miesto poliklinikos laboratorijoje dirbu nuo gegužės mėnesio ir džiaugiuosi, kad galiu dirbti su kolektyvu, kuris esant reikalui neatsisako padėti ir kartu galime spręsti iškilusias problemas. Kolektyvas yra kaip ranka. Tai gali būti 5 atskiri pirštai, o kartu suspaudus jie tampa kumščiu. Kartu mes galime viską.